Sveiki, Alko klausytojai, su jumis kelionių kompasas ir Gerimantas Statinis šiandieną kviečia pakeliauti po Siciliją. Mūsų studijos svečias Dalia Smagurauskaitė. Sveiki. Taip, Dalia yra dviejų knygų autorė, būtent knygų apie Florenciją ir Siciliją, taip pat keliautoja. Tai gal Dalia tada trumpai apie save, nes vis tiek bus autentiškiau iš pačios išgirsti, ką studijavai ir kaip ten keliai taip susikryžiavo, kad patekai į Italiją. Tai sveiki visi ir na ką, pradėsiu turbūt nuo to, kad studijavau kultūros istoriją ir antropologiją Vilniaus universitete. Po to persikėliau šiek tiek į senamiestį link Bernardinų ir studijavau dailės akademijoje meno istoriją, meno teoriją ir kritiką. Va, ir turbūt viso to pomėgio ir pasakyti, domėjimosi vedina, po to 2010-aisiais išvažiavau į Italiją pagal Europos savanorių tarnybos projektą į Florenciją, Florencijos valdybės muziejų Palazzo Vecchio ir ten savanoriavau. Buvau ir gidė, ir kitas veiklas vykdėm, ar renginius šiek tiek organizavo mieste ir panašiai. Tai tas kelias į Italiją toks ir buvo. Toks ir buvo. Taip. Dalia, pirmoji knyga Dalios vadinasi Toskana, Florencija, magiška žemė. Šią knygą rašėte, rašiai, geriau bus. Iš tiesus metus ar daugiau? Daugiau. Iš tikrųjų, aš rašiau gan ilgai ir tas rašymas turbūt prasidėjo net negalvojant, kad čia bus knyga. Tai prasidėjo nuo straipsnių, nuo mano pačios internetinio puslapio. Tokia buvo daugiau kaip, na, turistams skirta informacija. O po to tiesiog ir draugų, ir pažįstamų paskatintą sudėjau viską į vieną krūvą, papildžiau ir gavosi knyga. Tai užtruko gal kelis metus iš tikrųjų, 2-3 maždaug. 2-3 netgi, šit kaip. Ar sunkus tas rašytojo darbas? Ar galima iš jo pragyventi? Pragyventi? Ne. Ar reikia, turbūt gal vardą reikia? Taip, galbūt, jeigu būčiau, nežinau, J.K. Rowling, tai turbūt be abejo galima pragyventi. O manau, kad Lietuvoje tai sunku, be abejo, stengiantis ir tiesiog intensyviai tą darant, galbūt ne vien tik tai knygomis, bet straipsnės ir kažkokiose kitose srityse, tai, na, galbūt ir įmanoma išgyventi. Tikrai, tai nedėkingas darbas, pats žinau savo kainą. Tai va, apie Florenciją. O kaip tai yra šiaurėje Italijos? Taip, o Italija apie virš 1000 kilometrų nusidriekusi, ne? Italija driekiasi maždaug pusantro, turėtų būti maždaug 1500 kilometrų, dabar nenoriu pameluoti. O Florencija yra centrinėje dalyje. Ai, centrinėje. Taip, taip. O Sicilija tai yra pietinė, tai kaip patekai į Siciliją? Į Siciliją kaip patekau, tai, na jo, tas atstumas maždaug 1000 kilometrų nuo Toskanos iki Sicilijos. Bet kaip turistė? Jo, kaip turistė patekau pirmą kartą tenai, tiesiog atostogų. Ir turbūt nuo to pirmo išlipimo iš lėktuvo, tai toks buvo labai intensyvus įspūdis, tas jausmas, emocija, kuri tęsiasi po to per visas tas atostogas. Ir tai takojo, kad po to grįžau tikrai ne vieną kartą ir kažkaip įsimylėjau tą salą. O knyga apie Siciliją, kuri vadinasi Saulės sala Sicilija. Taip. Kiek tą knygą rašiai laiko? O šitą knygą rašiau metus. Metus kelis mėnesius. Jau greičiau, reiškia antras jau yra? Nes ir tas turbūt rašymas buvo, kaip pasakyti, sąmoningas. Tiesiog su leidykla jau buvo sutarta, kad, na, bus knyga. Be abejo, jokių terminų konkrečių nebuvo, bet tiesiog jau taip, sėdam ir rašom ir darom tą knygą. Tai pasistengiau, kad neužtruktų jau tos kelius metus. Viename iš interviu mini tokį atsakingą turizmą. Kas tai? Tas atsakingas turizmas? Na, aš manau, kad kiekvienas turėtumėm ne tik tai. Man visą laiką pradėkime nuo to, kad tas, kaip pasakyti, patirtis Florencijos
Iš vienos pusės labai labai gražus miestas, vertas vizito ir taip toliau, bet kai pagalvoju, kad kasmet jį aplanko 14 milijonų turistų ir kiekvienas iš jų, na vis tiek jie niokoja paveldą. Yra labai daug neatsakingų turistų, liečiančių, laužančių, šiukšlinančių ir taip toliau. Ir galbūt po to galiausiai perkančių kinetiškus suvenyrus. Ir, na, tiesiog daugybė dalykų, kurie iš tikrųjų naikina paveldą. Tai, va. Tai man tas atsakingas turizmas, atsakingas keliavimas yra galbūt būdas kažkaip prisidėti prie vietos bendruomenių klestėjimo arba išlikimo netgi kartais. Galbūt neišnaudojimą, nereikėtų išnaudoti gyvūnų. Pavyzdžiui, dabar labai bent jau tiesiog man teko skaityti apie Tailandą, apie dramblius, po to apie delfinus, apie... Na, tiesiog aš manau, kad žmonės turėtų rinktis pramogas atsakingai. Turėtų rinktis galbūt ne kažkokius tai viešbučių tinklus, o mažus šeimininius viešbutėlius, valgyti ne tinkliniuose restoranuose, o irgi šeimininiuose restoranuose, pirkti suvenyrus pas tuos, kurie gamina juos ten vietoj savo rankomis. Na, tiesiog prisidėti prie to bendruomeninio klestėjimo, ne prie didžiųjų turizmo sektoriaus atstovų. Kadangi ta tema mūsų yra Sicilija, tai gal daugiau kalbėsime ir apie Siciliją, nors paliesime ir šiaurę. Kaip ši sala ar iš karto pakerėjo, ar tiesiog per kelis kartus teko būti Sicilijoje? Pakerėjo iš karto. Iš karto toks buvo labai stiprus įspūdis, nes atvykus turbūt, na, Italija visi įsivaizduoja tokią, kaip pasakyti, gražią, romantišką, tokią šiek tiek gal netgi snobišką, jeigu kalbam apie, pavyzdžiui, Veneciją, žinot, visi elegantiški ir panašiai. O tu atvyksti į Siciliją ir atrodo, kad, o kur aš čia dabar atvykau, gal į Šiaurės Afriką, ypač jeigu nusileidi Palerme, na, toksai būna labai stiprus įspūdis. Va, kadangi man prie širdies pietinės šalys ir netgi pati Afrika, tai tiesiog gal ir dėl to buvo tas pirmas teigiamas įspūdis. Kita vertus, jau skrisdama pirmą kartą, žinau, kad ten labai daug susikoncentravę istorinio, kultūrinio paveldo, tai tas irgi labai nadomino ir po to keliaujant iš karto išryškėjo. Tiesiog matyti ir arabų įtaką, ir graikų, ir normanų, ir taip toliau. Tai tas labai smagu. Turbūt nemaža dalis keliautojų vyksta į Siciliją netgi ne tik dėl istorinio, bet tačiau dėl ir vulkano. Taip. Nes, na, Europoje vis tiek vulkanai yra retas ir dar mėgantis jisai kaip, ar ne, veikiantis? Ne, jisai vienas iš aktyviausių pasaulyje. Ja. Štai kaip. Ja. Minėjote, na, vis daugis skaitai nori. Taip. Minėjai, kad tai yra magiška vieta. Koks jausmas tenais apima, būtent papėdė, ar kaip jau visai ten arti krateriaus? Kiek ten iki to kraterio galima pakilti? Paprastai galima, jeigu sąlygos oro yra palankios, tai galima pakilti maždaug iki 3 km aukščio. Ir ten yra ta tokia, kaip pasakyti, bazinė, kur net negaliu vadinti stovykla, bet tiesiog tenais užveža, arba gali piešas ateiti, arba užveža su džipais. Ir ten laukia gidai, kurie paprasčiausiai papasakoja apie patį ugnikalnį, apie istoriją, išsiveržimus ir panašiai. Po to dar su specialiomis ekskursijomis, su gidais, jeigu valdžia tuo metu leidžia, galima kilti ir į patį centrinį kraterį. Tai tuo metu, kai aš buvau, nebuvo galima, nes... Ten reiškia, pagal prognozes? Jo, pagal prognozes, pagal aktyvumą to ugnikalnio. Arba jeigu, pavyzdžiui, būna neseniai išsiveržęs, tai tiesiog būna paskelbtas tas draudimas ir negalima lipti, nors jisai ir jau yra šiek tiek nurėjęs. Tai tiesiog galima stebėti tuos pliūpsnius? Ar ne visuomet? Pliūpsnius, na, labas. Pavyzdžiui, kada čia jis buvo įsiveržęs paskutinį kartą prieš gegužės berods mėnesį, tai, na, iš toliau be abejo jos galima stebėti iš arti, tada nemanau, kad ir patys žmonės. Tai koks vis dėlto jausmas? Jausmas yra labai keistas, turbūt labiausiai primena
kaip galėčiau įsivaizduoti, kad tai atsidūrė kitoj planetoj. Toks juodi laukai, jokių kvapų, jokių garsų iš tikrųjų, na toks... Kvapų nesijaučia? Išskyrus, na, sieros, jeigu tik tai vėjas. Jeigu tik tai vėjas į tą pusę pučia. Tai va, o šiaip, na, iš tikrųjų toksai kažkoks vos ne vienišumo ten tas jausmas. Gali savo tiesiog atsisėsti ant tame lauke ir sėdėti, kontempliuoti, galvoti, žiūrėti į patį ugnikalnį. Va, ir, na, iš tikrųjų ypatingas jausmas. Beje, patys siciliečiai tai visą laiką labai pagarbiai atsiliepia. Apie ugnikalnį, ypač apie, kadangi šalia Sicilijos salos yra dar daugiau salelių nedidelių, ir yra Strombolio ugnikalnis, kuris praktiškai kiekvieną dieną jisai meta arba perlinus, arba ir išsiveržia karts nuo karto. Tai va, tai jie jį vadina jis, Edu. Tiesiog, na, kaip kažkokia tai vos nedėvybė. Nes tas aktyvumas visą laiką turbūt kelia baimę ir pagarbą nuo senų laikų. Tai va, tai tas irgi labai įdomu yra. Man teko Filipinuose kopti vieną ugnikalnį bėgantį tokį, tai vietiniai neša ryžių auką. Bet pradžioj, kadangi ten dar irgi tokia įdomi situacija, kad yra sukilėlių, kurie ten suvaldžia ir vienu žodžiu, ir mus pirmiausia, nu, mes ten dar irgi šurmuliavom, nutildė, mes galvom, kad dėl tų sukilėlių. O ten pasirodo dėl tos pagarbos tam ugnikalniai. Na, filipiniečiai vis tiek, Azijos tauta, ir jie neša ryžių auką, reiškia, šalia fumarolių padeda, kad leistų ugnikalnis įkopti. Ar kažkas nors panašaus. Bet jau vien dėl to, kad jie gerbė kaip dievybė, matyti yra išlikę iš dar tų senų. Taip, be abejo. Iš krikščionybės laikų. Ir be abejo, su pačia etna tai susiję ir graikų, ir romėnų mitai apie tai, kad... O apie pragarą minčių nebuvo, kad smalą vėl nei ten verda. Ne, kažkodėl tai... Pamirtinį gyvenimą dalia negalvojo. Nepagalvojo apie tai. Jo, gerai. Taip, a kuo skiriasi tie, reiškia, Toskanos regionas ir Sicilija? Labai jaučiasi tas žmonių, maisto? Jaučiasi, iš tikrųjų jaučiasi. Ir man turbūt labiausiai jaučiasi žmonių charakterija. Nors ir gal šiek tiek netikėta, bet vis tiek siciliečiai yra žymiai atviresni žmonės, žymiai draugiškesni. Ir labai stengiasi parodyti savo salą kuo geresnę pusę, jie labai didžiuojasi ir na, tiesiog turistai jiems patinka, jie vertina tą tokį domėjimąsi galbūt turistų. Na, tos kaniečiai daugiau yra išlepinti turizmo be abejo su savo milijonais kasmet ir apskritai istoriškai Toskanoje buvo miestai valstybės daugiausia, kiekvienas ant savo kalvelės ir žymiai uždaresni. Tai manau, kad ir iki šiol tas labai jų charakteriai jaučiasi. Ypač, pavyzdžiui, sieniečių, sienos miesto, tai jiems iš vis neįdomu, kas už jų miesto ribų vyksta ir dabar iš tikrųjų. Tai va. Žinau, kad italų kalbą gerai moki. Taip. Net su ambasadorium kalbėsi, itališkai. Ar tiek gerai, kad skirtum būtent tas skaniečių kalbą šnektą ir siciliečių, ar yra kokia, ar dar neskiri šito? Atskiriu, bet jeigu sicilietis kalba jau tą savo labai labai jau sicilietišką dialektų, tai tada aš jau jo nesuprantu. Nes... Ar ten yra arabiškų žodžių šiek tiek? Yra iš arabų kilmės arabų kilmės žodžių. Ir tų, kuriuo nenaudoja kita Italijos dalis? Ne. Tai, pavyzdžiui, miestų dabar niekaip neteina man į galvą pavyzdžiai, bet tiesiog yra, tarkim, patys miestų pavadinimai kilę iš arabiškų žodžių, kurie, pavyzdžiui, reiškia uola, pilis ir panašiai. Arba, na ir jo, daugiausia yra miestų, su miestais, su architektūra susiję žodžiai. Palermo požymiai, senoji kanalizacija.
Ar yra tokios ekskursijos? Yra. Yra. Gal apie tai yra. Truputėlį, nes pats labai mėgstu į tas požemės, požemės visokius pats tyrinėjų. Tai va, čia vėl grįžtam prie arabų. Arabų laikais iš tikrųjų daug visko buvo atvežtai. Tos kanalizacijos buvo arabų laikais? Taip, jie pirmieji pradėjo įvedė tą, tą kaip pasakyti, kaip aš sakau, civilizaciją atvežė į salą. Tai ne tik maistą, kažkokius tai tam produktus, pavyzdžiui, cukrų, apelsinus ir panašiai, bet ir architektūrą ir gatvių tinklą. Tai va, tai vienas iš jų tų elementų urbanistinių buvo kanat, vadinamieji. Kanat. Jo, tai kaip kanalizacija tokie vandentiekis, žodžiu, tuneliai po žemę. Dabar jie yra išlikę tik tai keli ir dalis jų yra po vandeniu, bet vieną dalį galima... Teko lankytis? Man ne. Bet yra, reiškia, girdėjau. Bet yra, skaičiau ir žiūrėjau ir video tiesiog, kaip tenais jie vaikščioja. Aš prisipažinsiu, kad man šiaip nejauku, tai nedrįsau leistis į tą kelionę. Bet iš tikrųjų labai įdomu, nes tiesiog įlendi vienoje vietoje ir po to gali ten praeiti tais tuneliais. Yra netgi kelios patalpos, kur buvo ten vandens, pavyzdžiui, cisternos, gali tą dalį pamatyti. Tai va, ir po to išlendi kitoj miesto daly. Žinok, dalį ir Vilniuje, žinok, taip yra senamestė. Taip, neteko būti Vilniuje. Ne. Yra, esu, labai įdomu. Esu buvusi keliuose požemiuose, bet tose kanalizacijose. Ne. Na, tada dalį, tada klausiu, gali pasakyti, kokia pačios pavardės kilmė ir ką jinai reiškia? Pavardė mano Smagurauskaitė. Tai galima sakyti arba nuo smaguris, turbūt žodžio, arba nuo smagu. Tai čia kaip kam, turbūt smagu, smagiai smaguriauti. Tai kaip ten su maisto kultūra reiškia Sicilijoje, ar smaguriavai? Be abejo. Nu, papasakot. Be abejo. Turbūt išvažiuoti iš Sicilijos nepasmaguriavus, nepasigardžiavus jų vietiniais produktais, skanumynais, tai neįmanoma. O ką, pradedant nuo maisto, tai ir žuvis, ir jūros gėrybės be abejo yra turbūt mano mėgstamiausias valgis. Be abejo, daugybė makaronų, pastos patiekalų su įvairiais padažais. Tai pasta norma, ten tradicinė yra. Po to, kad ir galbūt keista pasirodys, kuskusas yra, netgi turi savo šventę saloje. Ir tai va, čia ir gerabų dėka jisai atsirado. Na ir be abejo saldumynai. Tai saldumynai yra saldus, be abejo, su rikota, tokia, galima pavadinti, turbūt sūrio varškė, net nežinau lietuviškai tiksliai, kaip būtų, džiovinti cukruje išmirkyti vaisiai, vis daug kur galima rasti tose saldumynuose, kanolį. Tai va, tai, na, dietos ten tikrai neįmanoma laikytis. Saldumynai turbūt su arabais irgi greičiausiai atkeliavo. Greičiausiai irgi. Nors daug saldumynų gimė vienuolynuose. Jau kaip buvo šiek tiek vėlesniais laikais, viduramžiais ir ispanų valdymo laiku, tai tuo metu, kadangi suklestėjo ir bažnyčia, ir inkvizicija, ir tos šventės iš tikrųjų iš Ispanijos, tiesą sakant, buvo šiek tiek tradicijų perimta, kaip pavyzdžiui, didžiosios savaitės. Ten apeigos. Va, tai ir iš ten yra įtakų. O kaip su vynu? Yra turistams vyno geliai? Yra galima. Ar garsus įsilietiški vynai? Aš manau, kad garsus, bent jau turbūt tie, kas domisi šiek tiek vynų kultūra, tai tikrai turėtų žinoti, ypač todėl, kad ant ugnikalnio šlaitų augančios vynogės turi tą tokį ypatingą poskonį. Tas vynas sodresnis yra toksai, kaip kartais sako, vos ne aliejuotas skonis, nors ir keistai skamba, bet jie būna tokie riebesni vynai, kaip pasakyti, nes daug mineralinių medžiagų iš dirvožemio pasiima. Esu buvusi vienoje nedideliai šeimai priklausančioje vyno daryklai ant etno šlaitų,
Ir jie iš tikrųjų pripasakojo, kaip ten iš tikrųjų labai sudėtinga yra viskas, nes, na, ir kartais ir perelnais užberia, ir be to sniego būna, na, iš tikrųjų labai, labai sudėtinga ir daug priežiūros ir jėgų reikalaujanti tą vynogininkystę. Gal teko dalyvauti skinant vynogės? Ar matyti taip? Sicilijoje ne, bet Toskanoje. Toskanoje teko. O kaip tenais turi savo kažkokius tai irgi papročius, apėgas kažkokias, ar kai skina kažką, tai ten ar gal vyno teko gamybai, kaip jie tenais kažkaip tai ten irgi kubiluose mindo, ar ne? Ko? Dabar jau, kaip sakant, čia jau istorija. Istorija, taip, jo. jo, dabar jau tik tai istorija, taip. arba jeigu kažkas daro taip, tai galbūt daugiau turistams, tai yra tokia kaip atrakcija. Tokia. Jo, atrakcija. Na, o šiaip, tai tas skinimas, na, aišku, vyksta norint išgauti jau tą geresnį vyną rankomis, be abejo, viskas labai atsargiai, stengiantis nepažįsti ir pačių vynogių uogų, kad išlaikytų kuo ilgiau savo visas savybės reikalingas gauti tam, jau aukščiausios kokybės vynui. O, na, pats kažkokių tai ten tradicijų galbūt labai jau net nėra išlikę, išskyrus tai, kad po vynogių nuėmimo, tai būna miesteliuose šventės. Tai, tarkim, netoli Florencijos miestelėje būna statomos skulptūros iš vynogių, iš kekių praktiškai. Reiškia tokia tai šventė? Jo, tai būna miestelių šventė, ten susirenka ir visokiausiai pardavėjai, maistas be abejo gatvės būna ir galima pasigrožėti tom skulptūrom kažkokiom, tai būna ten, na, tiesiog kiekvienais metais keičiasi. O alyvogės ar augina Sicilijoje? Taip. Man teko susidurti su tokiu įdomiu atveju, kai tiesiog mes italam, na, tiesiog ten buvo toks momentas, kai buvo apiplėšta mašina, mes ten padėjom ir mums tiesiog atsidėkodami atnešė butelį. Mes jau galvom, na, turbūt naminio vyno. Ir paskui kaip nustebom, kad ten aliejaus butelį atnešė. Ir jie sako, na tai ką, vynas tai yra kaip vanduo, sako, čia išgeriai, o aliejus, sako, lyvogų. Ir sako, kiek reikia darbo, kiek ir panašiai. Ir tai mums buvo nuostabu, kad vat, mums tai aliejus, tas lyvogų atrodo, na, tai tiesiog vynas kur kas, o ten, mat, visai kitai. Ten taip, iš tikrųjų vertinamas labai, labai ir lyvogų aliejus. Na ir ten irgi lygiai taip pat kaip su vynu, žinot, reikia tam viską labai greitai daryti, nes praktiškai tos aukščiausios kokybės alyvogių aliejų reikia išspausti per ne vėliau kaip per 24 valandas nuo nuskynimo ir neviršyti 28 laipsnių temperatūros tuo metu, kai jau tas jos yra spaudžiamas tas, vadinkim, aliejus, nors iš tikrųjų vynogės yra alyvogės yra traiškomos ir po to centrifuguojamos, tai taip yra tai išgaunamas tas aliejus. Bet turistams tokio kaip vyno kelias, degustacijos, aliejaus kelias ir degustacija nėra tokių? Sicilijoje dabar bijau pamėluoti, ar kelias ar kažkoks Italija, ar yra tokie? Be abejo. Yra galima praktiškai skambintis į ūkius kažkokius tai ir klausti, kada pas jūs galima atvažiuoti, degustuoti, tai tikrai ne problema, nes netgi važinėjant tais keliukais, keliais keleliais galima rasti skelbimų, tiesiog patys tie ūkininkai pasistato prie kelio, va, aliejus degustacija, kažkoje vyno degustacija, galima nusipirkti, tai tikrai dėl tų vietinių produktų, jeigu kažkas nori paragauti, pabandyti, pamatyti, tai visą laiką yra kviečiami. Ar kaimo turizmas, agroturizmas, kaip ten dar vadinasi, ar populiarus pas juos? Vat? Taip. Populiarus? Taip, tikrai populiarus, ir tiek ir Sicilijoje, tiek ir Toskanoje, tikrai labai populiarus, ir labai mėgstamas turistų, ypač amerikiečiai. Čia kaip tik, būtent apie palaikyti tą vietinį turizmą, atsakingas turizmas, būtent daugiau keliauti per... Dažnai tose kaimo turizmo sodybose... Kaip jie vadina itališkai? Agriturizmo. Agriturizmo, tai jie dažnai turi netgi ir savo, pavyzdžiui, daržą, iš kurio po to gamina, turi daržovių, produktų įvairiausių, gamina... Galima kartu gaminti vakarienę, pietus ir panašiai. Kaip atrodo Sicilijos herbas?
Ar vėliava? Vėliava. Ir ką reiškia? Vėliava. Man labai buvo keista, dėl to aš per pačios knygos pristatymą, trys kojos, man tos kojos labai... Taip, trys kojos vadinasi... Tai kaip ten per vidurį kažkokia galva yra? Trinakrė. Per vidurį yra gurgonos galva su gyvatėm ir po to su varpom, tai... Simbolis tai, kad kažkada Sicilija buvo tas vadinamasis Romos imperijos svirnas, nes ten būdavo auginami rugiai ir po to viskas plukdoma į žemyninę dalį, į Romą. Tai va, o kojos tai kaip... Ir trys tas, kojos, tas, jo, kaip žvaigždė. Jo, ir tos kojos reiškia tris tolimiausius salos iškišulius. Taip, taip. Aha, tai čia tokia ta... Populiariausia istorija. Tokia istorija. Na, kadangi laiko mažėja, labai trumpai apie mafiją, nes vis tiek apie Siciliją kalbėti ir ar jinai yra, ar tai tik istorija, ar tai yra toks skausmingas politikams klausimas, jeigu kai juos klausia Italijos. Taip, klausimas skausmingas politikams ir ne tik iš tikrųjų. Žmonės Sicilijos patys vengia apie tai šnekėti, na, kad tiesiog matosi jų tas toks susierzinimas paklausus apie mafiją. Mafija yra, mafija nėra kažkoks herojus, iš tikrųjų, na, tai yra nusikalstama... Tai nėra Robin Hoodas. Ne, dėja, nėra Robin Hoodas. Nusikalstama grupuotė. Ir, na, tikrai užsiima ir narkotikų platinimo, ginklų kontrabandą. Kas turbūt yra blogiausia, tai kad jie yra įsipainioję ir į valdžios visus organus. Ir tiesiog, na, ir viešiai pirkimai labai dažnai būna laimimi, ypač su statybomis ir kelių tiesimu, su mafija susijusių įmonių. Tai praktiškai tai yra ir būdas išplauti pinigus ir dar gauti kažkokių pajamų dar papildomų iš valstybės praktiškai, nes tai yra būna valstybiniai užsakymai dažnai. Tai va, ir, bet aš tikiuosi, kad na, laikui bėgant ta mafijos valdžia seks ir mažės, nes vis daugiau jaunų žmonių Sicilijoje stengiasi su tuo kovoti ir na, tikrai linkiu jiems, kad pavyktų. Dalia netekėjusi dar. Ne. Žiedo nematau. Kodėl klausiu tai? Taip. Ar norėtum turėti sicilietį vyrą? Ne. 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 Siciliečiai... O jeigu būtų pasirinkimas iš Florencijos ir iš Sicilijos? A, tai kad jau iš Florencijos praktiškai ir yra tas pasirinkimas. Mano draugas iš Toskanos. A, iš Florencijos jau? Ne iš pačios Florencijos, bet iš Toskanos. Ach, reiškia jau buvo. Taip, na, tai jau. Nežinojau šito. Reiškia, siciliečio karšto nelabai ne. Ir ką norėtum, aišku, galima būtų dar ir paminėti kokius objektus aplankyti daug, bet jau mes jau turim labai nedaug. Taip. Penkis objektus Sicilijos, tos, kur parekomenduotum, kadangi porą minučių dar. Greitai tada Palermas, Etna, ugnikalnis, kažką iš graikų griuvėsų, tai arba Grigento, arba Selinuntė. Ir kas čia dar? Lampedūzos sala ir Sirakūzai. Va. Aišku. Gerai, mėly klausytojai, priminsiu, kad mūsų šiandienos tema buvo Sicilija, o laidos svečias buvo Dalia Smagurauskaitė, dviejų knygų, puikių knygų apie Italiją, apie Siciliją ir Florenciją autorė. Ir laidą vedė Gerimantas Statinis, iki kitų kartų, viso gero. Viso gero, ačiū.